laidą remia Meistro namai. Marozą vaidina. Nu jo. Žinai, būt Marozu ir vaidint Marozu yra skirtingi dalykai. Tai jis ančia tai vietoje. Ką tik išgirdot Arūno žodžius apie Mantą Katlerį. Mes šį gerojų žodžių paminėjom. Sveikas, Arūnai. Sveiki gyvi. Ačiū visiems, kas prenumeruoja. Mes su tavim šiandien. Iš karto atsiprašau, jūsų klausimų aš specialiai neinstigavau, nes jų būna tiek daug, kad po to jam reikia keis pampersus. Nu, po 2 valandų tave jau neša. Kaip... Ne, tai matot, šito vietu, kadangi mes turim su Algiu vienai laidai vieną pampersą, tai dabar su juo bus, kai man reikia perėms. Ir tokio, žinai, primištą nelabai norėčiau dėtis. Jo, ir dar viena priežastis yra ta, kad aš pats turiu tiek daug klausimų susijusių su... visais metais, taip kad aš manau, kad mes čia gerokai išsitęsim. Pirmiausia, noriu to pareikšti užuojautą, gerbiamas mano išgama, kad tavo gerą draugą, tavo pampersų tikrai partnerį išpirdolino iš Seimo. Tai aš norėčiau pasveikinti visą Seimą, kad galų galėtų visą dalyką padarę. Iš tiesų, kaip politiko, man jo tikrai negaila, nes jis ten nelabai ką yra kūręs ir daręs, bet kaip šaumeno, kaip šau parodijų subjekto, objekto. Objekto. Na, jis ir subjektas, ir objektas nu, taip, vienam asmenį. Man gaila ir galiu pasakyti, kad mes jį kviesim vis dėlto į auksinius svogūnus. Jeigu nežino, tai šiemet jie vyks Klaipėdoje kovo 27 dieną. Jau galit pirkti bilietus. Kaip gaila, kad tu apie tai prašnekai, nes aš turėjau apie tai myslę. Tai mes galim iškirti. Aš vis tiek tą myslę perskaitysiu, tu jau žinosi. Jo, tai mes Petrą kviesim, nes jisai vienas iš tų. Tokie yra, ko gero, du. Tai yra būtent Petras Gražulis ir Viktoras Uspaskis. Tai aš noriu tą myslę vis tiek užduoti. Na gerai, klauskite, aš apsimesiu, kad negirdėjau. Senas, plikas, pinigų ištroškęs išgama, kiekvienais metais rengiantis šūdą, kuriame susirenka politiko šūdai, kurie apsimeta, kad jiems smagu, kai juos raustina. Kas tas žmogus? Ir kas tas renginys? Tas renginys yra auksiniai svogūnai. O žmogutis yra... Algis, kuris yra vedęs tą renginį. Yra tekę. Kas šiemet gal išduosi? Šiemet, taip, Justinas Sinkevičius. Jis jau būdas yra. Mes gal šešerius metus yra vedę kartu ir jis viskas yra kaip su jo tvarkoj. Bet mes porą metų negalėjom to daryti, nes buvo pandemija, o po to mes pernai nusprendėm nedaryti, nes buvo pats karo įkarštis dėl to. Taip. O šiemet, kadangi bus šiemet, aš vadinu šitą sezoną, tai yra... rinkiminiai metai, sakoma, derlius užderėjo toks, kad jų būtų gėda nenuimti. Gerai, grįžim prie politinio pedrasto. Aš lyg tai nugirdau, kad jo nekviesi, bet dabar ką tai pasakai, kad kviesi. Būtinai kviesim kaip pagodos prizenės. Už tuos nuopelnus, kiek jis yra tapęs, sakysim, kiek numerių yra sukurta apie jį su juo ir jam, tai vien dėl to jis nusipelnęs būti dar kartą primintas, ne pagirtas, o primintas. Klausyk, apie jį yra žinoma ir tu pats esi tiesiog ir netiesiogiai tą irgi išstumęs žinia, kad jis tet-a-tet yra racionalus ir sukalbamas. Absoliučiai taip. Ir aš galiu pasakyti, kodėl jis ėjo į šitą balsavimą. Jis buvo šventai įsitikinęs, kad neužteks balsų. Slaptas balsavimas reikia 85 ir įsivaizduokit dabar, kas nutinka, jeigu susirinka 84. Tu minėjus, nors galėjo neįti į balsavimą, taip, į tą ceremoniją dėl jo. Taip, jis galėjo padėti mandatą ir paskui iš karto... Pirmadienį, jo. Ir galėjo po to iš karto pareikšti, kad eis vien mandatėj Gargžduose vėl būsimuose Seimo rinkimuose. Jis buvo šventai įsitikinęs, aš duodu galvą nukirst, kad tikėjo, nes taip yra buvę. Jeigu jis būtų padėjęs mandatą pats išėjęs, tai jam negaliotų tas 10 metų. Taip, nebūtų to. Tai jis tai trigubai apsišyko, reiškia. Jisai netikėjo. Dešiamgubai. Taip. Netikėjo, kad taip nutiks. Nes prisiminkit dabar, kai buvo su Sacharuku ir Lydnu karalium. Abudu pripažino teismas konstitucinis ir tada Seimas vieną atleido, kito ne. O kodėl tai buvo? Sacharuku neatleido. Jo. Kiek aš girdėjau, po to socdemai ten tarpusavį išnekėjo, kad jie nusprendė va taip Valinskas jo frakciją pamokyti, kad žinotų, piemo. O Sacharukas kontekstas jau buvo prieš tai atstatęs šautuvą savo, ne, jau būdo dėl to tave pamokyt, kad Sacharuką paliekam. Taip. Bet tai teisiškai jų karaliaus ir Sacharuko situacija ta pati, tai vyko. Absoliučiai taip, tai vienas paliko savo kortelę, o kitas su ja balsavo. Tai ta, kuris paliko kortelę ir buvo Tailandė, jį atleido, o ta, kuris 17 kartų balsavo, jį paliko. Čia Sacharukas. Taip.
Nu, tai tokie dalykai kiša pagalius ratus mūsų tikėjimų į demokratiją. Bet tai ne pirmas, seniai, bet... ne pirmas atvejs, prisiminkit, buvo Audrius Butkevičius, kuris sėdėjo Lukiškėse ir buvo Seimo narys, nes neužteko balsų jį atstatydinti. Tai šitoje vietoje, žinot, čia nieko naujo. Ko gero, mes pasaulio neperispjaunam. Būtų žymiai įdomiau, jeigu, tarkim, prezidentas sėdi kalėjime ir vis tiek yra prezidentas. Tai čia būtų wow. Čia kaip vairavimas net ne iš galinės sėdynės, iš bagažinės. Ne, iš priekabos, iš Zubrenko. Iš kitos mašinos. Klausyk, tu užsiminėjai apie Butkevičių. Kaip tu manai, man iš karto optelio, ar Požela, policijos generalinis komisaras, prieš kelis metus tą kriminalinį nusikaltelį ir šiukšlę pasikvietęs pas savęs skaityti paskaitą pareigūnams. Jis žinojo apie tai ir jeigu žinojo, kaip tu vertinėjo Požela? Jeigu nežinojo, tai yra didesnė blogybė. Negu žinojo. Jeigu žinojo ir pasikvietė. Nes jeigu tokių dalykų nežino generalinis komisaras, ar jis tada jau buvo komisaras? Man atrodo, buvo. Man atrodo, kad buvo. Yes. Bet jeigu tu privalai dirbdamas policijoje žinoti, apie ką tu šneki, nes jeigu policija nežino tokių faktų, tai yra labai blogai. Aišku, blogai ir tai, jeigu jisai žinojo ir vis tiek pasikvietė. Tai o kaip čia. Tu manai, filosofinis ir politinis klausimas, filosofinis daugiau. Gerai, asmuo teistas. Mes turim teistumus įvairius. Pavyzdžiui, tu teistas už durną bairį. Nu, blogai padarė. Geras bairis. Bet nevagystė. Dabar, tarkim, to paties Audriaus Butkevičiaus atvejas. Praėjo daug metų. Keliolika ar keliolika. Taip. Keliolika, ten buvo... Vos čia buvo 90-inių antra pusė kažkur? Taip, taip, kažkur dar praėjusim tūkstantmetyje. 20 metų. Taip. Tai kaip tu manai, ar galima kažkada tiesiog pamiršti, kad tai buvo padaryta, bet čia turbūt priklauso nuo to, kaip žmogus toliau elgiasi, ne? Be jokios abejonės, turi jisai... Gerai užžodžiau atsakymą. Bet problema ta, kad kai kurie dabar neteisti Seimo nariai elgiasi kaip paskutiniai gyvuliai savo šnekomis ir savo elgesio. Na, įsivaizduokit, bet man šitie visi kaip Valius Ąžuolas, kaip Puidokas, Geižauskas buvęs policininkas. Tas taip paršas ir ten išvis blogai. Taip, tai šitai vietoj, jie net neteisti elgiasi blogiau už paskutinės pamazgas. Tai šitai vietoj aš sakau tai drąsiai ir jeigu kolegos norit mane paduoti į teismą, tai jūs tikrai galite tai padaryti. Bet šiaip teisėje yra laikoma tokia, na, tradicija, ko gero, kad tarkim, jeigu tu gavai laisvės atėmimo bausmę 5 metus, tai jie atlikęs dar po 5 metų simboliškai jau tu gali būti... Galiu išsidirbinėti. Jau gali būti tas, jau kaip sakyti, nuplovę savo kaltį. Dar 5 metų, tiek kiek sėdėjai, dar ramiai pragyvenai, nepadarai naujo nusikaltimo. Čia vėlgi priklauso nuo nusikaltimo. Taip. Pavyzdžiui, buvo ten nepilnamečio žaginimas, tai aš manau, kad čia visam gyvenime. Manau, kad... Nebent nusipjauni dzinziliuką. Ar su ko tu ten tai darėjai? Viešai. Tai, na, tada reikia žuvį nusipjauti. Okay. Ne, kodėl? Oi, tu ne taip pagalvoji, manas kolegi. Už tai, kad pagrindinis vyro lytinis organas yra liežuvis, nes jisai būtent juo į kalbą. Aš supratau. Į kalbą. Tai yra smegenis ir liežuvis. O visa kita, jūs ne taip pagalvoji. Aš galvojau, kad dzidziliukas. Ne. Dzidziliukas yra auksiliarinis. Yra techninis įrankis. O visa kita, už tai sako, kad moterims labiausiai patinka ir seksualiausiai atrodo protingi vyrai. Kodėl? Už tai, kad smegenis ir tai, kas transliuojama, joms yra labiausiai jaudina. Reiškia, celibatas yra ne tik melas ir veidmainystė, bet dar ir idiotizmas, nes kunigas, kai jis tai daro ne tuo, kuo jis... Kai atvažiuoja jaunas kunigėlis, taip. Gražus, ir jeigu dar gerai šneka, tai davatkoms būna tiesiog gerą pusmetį dvasinis orgazmas. Davatko, kaip yra liudijimai, kai rusofašistai užėjo į Berlyną ir kai pradėjo prievartauti visus, kas juda tiesiog nuo vaikų iki senučių. Tai yra liudijimas, kur vienas kažkoks azijietiškos, kiek aš atsimenu, išvaizdos rusų asvobodytelius turėjo... išsiveržimas sėklos vien tik pamatęs kažkokį vokietę. Nu, čia daugybinis liudimas, aš šiandien nesugalvojau. Tai čia toks, nu, šventumas, čia prieš, kaip Davatkos pamato kunigėlį, joms nereikia net prisiliesti. O taip, bet baigim tą visą dalyką žaisti. Aš tik pradėjau. Celibatu sakyt, kad jie tikrai yra šventi ir visa kita.
Niekam nepaslaptis yra homoseksualus santykiai tarp kunigų. Jų santykiai su nepilnamečiais berniukais. Taip pat su šeimininkėmis, kurios turi. Labai atsiprašau, tu tarsi sulyginai. Homoseksualus santykiai nėra nieko blogo. Aš kalbu apie tai, kad jie nesilaiko ir vienu ir kitu atveju celibato. Taip, aš tik norėjau atbrėžti su vaiku ir tarpusavį. Čia nu, skirtingi dalykai. Skirtingi dalykai. Nors celibato požiūrė ta pati veidmainystė. Tai tu man sutiktum turbūt su manim, ką aš jau 50 metų aiškinu, kad celibatas yra didysis melas, bet ir didžioji veidmainystė, nes visi apsimeta, kad to nevyksta. Taip, tai atėjo iš viduramžių, celibatas tu puikiai žinai, iš kur atsiradęs, kad bažnyčios tarnai neturėtų paveldėtojų ir kurie pretenduoja į bažnyčios ir jų pačių turtą. Viskas turi likti tai pačiai bažnyčiai. Nors jie turi ir ko gero pagrindinė tais laikys buvo. Tai šitoj vietoj gal užtenka šiek tiek... Pažiūrėkit, kiek mes turime labai labai turtingų kunigų Lietuvoje. Čia tas pats, kur vienas iš tų geriausių pavyzdžių, kur aš dabar nepamenu, kurios parapijos klebonas pripiešęs varpais skambino per savo gimtadienį ar per savo kažkokią šventę. Pripiešęs, ta prasme? Taip, pripiešęs svečių daug ir... Ja, bet kokia atveju ten yra taip baisu, kaip šaudyti iš dvivamžių į kaimino kaminą. Tai žinok, šitoje vietoje aš dariau paramogą tau. Nes aš tai šaudau kiekvieną dieną. Okay. Gerai, kalbant apie kunigus, taigi čia yra toks pakilėtas dalykas. Gražulis vakar aš random jo tą posėdis gyvena apie valandą pusantros ar dvi netgi Delfyje. Taip. Tai aš random. Ir man pasisekė padaryti tą labai gerų vietų. Arba aš dar praleidau dar kitas, dar geresnės vietas. Žodžiu, ten buvo, mačiau tas vietas, kuris kalba. Ir kaip dabar paaiškėjo iš tavęs, kad jis buvo visiškai tikras, kad jis laimės visai manęs įslaptas, nesurinks balsų. Ir jisai kalba su savo tą prokalbę idioto, su tą savo verbalinę disleksiją satanistinę. Ir sako, paėma, va čia paėma, paskaita paėmos gabalėlį. Tada jisai sakė kažkaip, kad meldėsi, kad jis taptų kunigų, bet kažkaip, bet užtat jo vaikai, jau du kunigai kažkas tokio. Ir tada aš palaukau. Ir jis kažkurioje vietoj pasakė, kad skaitė draudžiamą tarybinį literatūrą jo namie. Kontekstas skaitė tarybų valdžios draudžiamą. Uždrausta. Taip. Jis sakė, jis beprotis. Ir kažkurioje vietoj pasakė, kad jis jo šeimoje maždaug 16 vaikų. Tai Gentvilas, reiškia, klausimo tvarka. Sako, kaip ten yra 16 vaikų? Ir sako, kaip tai buvo, kad tarybinį literatūrą jūs ten kažką. Tai ką pasakė Gražulis, pasakė tą, kad tokiais tai jis kiekvienas debilas ir padugnė pasako, nesikabinėkit prie žodžių. Labai pataikyt, nes kaip tik prieš atvažiuodamas čia pas tam, kaip tik perskaičiu tą straipsnį. Ten buvo stenograma apie tai, ką jis susakė ir sudėliojo. Ir žurnalistai, jie tiesiog, kai tu klausaisi, yra vienas dalykas, bet kai tu skaitai, kaip parašyta, iš naujo grįžti į pradžią. Gal kažką netaip supratau. Jo. Tai va. Kalbant apie šitą faktorių, aš Ingai dar neskambinau, bet aš manau, kad mes sutarsim. Mums su Justu kilo čia idėja savo seną komediją, kuri yra rašyta, mes daugiausiai rašom. Mes išsitraukiam vieną kitą iš seniau parašytų, kurio pamiršai, žiūrėjau, kad ten visai nebagai. Ir aš noriu duoti geriausiams Lietuvos balsams įskaityti, aišku, už honorarą ir kad tai būtų audio knygos. Tai aš būsiu. Tvarka, tavęs nereikia. Bus, aš tikiuosi, Rimas, gerai, tu gausi šudiniausius charakterius. Rimas Bagzevičius iškart galvoja apie jį. Rimas, taip. Mano galvo geriausias Lietuvos balsas šiai dienai. Rosinas buvo, dėja nėra. Arnas, taip. Tada Daiva Tamošiūnaitė ir Inga Valinskienė. Du kontraltai yra... Tai žinok, jeigu manęs neimsi, tai Ingos negausi. Nes imsiu tada, tai aš vinagrūsku. Ne. Tikrai labai sveikinu, tikrai pagelbėsiu. Aš jai paskambinsiu pats, aišku, mes pakalbėsim. Gerai. Tai čia tas atvejas, kai tu skaitai, kai tu žinai pats tai kalbėjai, tą litovco balsų klausy, kad tu čia... Ir kai tu įsivaizduok, kai skaitys tą Rimas Bagzevičius arba Inga. Klausyk, prietranka, o taip. Tokiu balsu. Dėl Gražulio kažkas ten dar buvo labai komiško. Tu paminėjai Valių Ąžuolą. Taip, jis irgi pasisakinėjo. Ir jis uždavė tokį paruoštą iš anksto klausimą. Bolševikiniai metodai. Tu supranti, taip. Ar kažkaip jisai... Taip, bolševikinė tvarka, bolševikiniai metodai. Tai čia tą patį gali ekstrapuliuoti to patį celofaną, ar bet kurį kitą kriminalinį nusikaltėlį, kad ir žudyk ar žagintoje. Čia bolševikiniai metodai. Taip, bet čia yra lietuviška liaudės patarlė. Tai yra toks tokį pažino ir antalaus pavadino. Nes Valius Ąžuolas, kaip sakant, aš labai atsiprašau visų žmonių, ypač vyrų, kurių
vardai yra ąžuolas, tikrai labai gražus, tvirtas medis, bet mes sakydavom dar senais laikais, kad čem bolša varmiai dubov, čem kriepčia naša barona. Tai kuo daugiau ąžuolumo šitų dubom, buvo tvirtesnė mūsų gynyba. Tai šitas žmogus yra vienas iš tų pavyzdžių, kuriuos galima sudėlioti. Tokius reikėtų dėti į dvasinę kunstkamerą. Jų pasisakymus. Bet ne formulinio bezdaluose. Ko gero užtektų į kokį, į chloroformą nereikia jų į šitą spiritą merkti, bet į kažkokią tai dujas inertinės. Kryptonitė. Taip, kryptonitė. Taip, tai vat šitoje vietoje ir garantuoju, kad kitam Seime jų bus nemažiau. Aš atsimenu, 19 metais, kai su Statkevičiam buvo mūsų bylinėjimas, jis vadinkim, tai LNK atstovas, teisininkas, beje, ąžuolas. Ąžuolas, taip. Ir jis kažkaip užėjo kalba apie, žodžiu, jis paminėjo Valių ąžuolą Seimo narį, kaip tą, kuris yra niekam nežinomas ir labai tylus. Ir jis iš tikrųjų tais laikais nesireiškė. Dabar jis pradėjo, matai, tapti Seimo Janutinę. Tai čia gali būti kažkas, jis dar neina į prezidentus. Tu šiaip asmeniškai žinai? Prezidentą? Ąžuolą. Aš žinau, kiek aš esu matęs jį, kelis kartus esam prasilenkęs Seimo koridoriuose, ne mūsų kadencijos, jis nebuvo mūsų kadencijos, bet aš ten laikiausi kartais būna renginiai ir ten prasilenkė su visais. Tai yra iš tų žmonių, vienas iš tų žmonių, su kuriuo aš tikrai, jeigu jau pamatau, tai linkteliu galvą, bet rankos aš jam niekada nedaviu ir neduosiu. Tai jau šitą pasako. Tarkim, su tuo pačiu Petru mes galim pasisveikinti, nes na, mes dirbom ir mūsų kadencijoje, visą kitą, ir prie viso jo ekscentriškumo jis turi pakankamai kažkokio tokio politikoje intuityvumo, kaip reikia elgtis, nors ir blogai sakai. Dar... O šitie yra tiesiog šiaip idiotai. Tai labai paprastas. Tas pats, pažiūrėkit, ką šneka Gaižauskas, Puidokas, Ažolas. Palaukit, dar šitas yra Aidas. Gedvilas. Atrodo. Adas. Jo. Tai šitoje vietoje. Bet sakau, pašalinus gražuliai minimum 2,5 kadencijos dalyvauti, tuščia durniaus vieta nebūna. Atsiras. Ir bijau, kad dabar jau pradės visi rungtyniauti dėl to naujo geriausio kaimo durniaus titulo. Klausyk, tas mentas, kurį paminė, Gaižauskas, jisai su valstiečiais ar jisai valstiečiais, su valstiečiais? Iš Marijampolės jisai keliamas. Jo, tai ten trečiai jėdinis. Tie tarsi normalesni, adekvatesni, jie nuėjo pas šitokį. Pas Skvernelį. Pas Skvernelį. Taip. Kas ten pas mūsų? Ai, ten prietaisas nuėjo iš socialdemokratų. Na gerai. Prietaisas, bet ten nuėjo ta pati buvusi Seimo vice pirmininkė, kaipgi ta... Aš žinau, bet man irgi ne... Užkrito dabar. Jos sūnus groja geroj grupėj teisingoj sunkio metalą, beje. Ne? Jo, tai čia, jinai, aš prisiminsiu, pasakysiu. Okay. Gerai, mes čia išgildenam tą gražulę ir taip toliau dalyką. Dabar kas ant liežuvio daug kam. Ir čia ir Andrius Užkalnis parašė ir daug kas atlepė nacionalinis stadionas. Kad jo iš vis mums nereikia ir sentimentas yra toks maždaug, kad turim FIFA standartus atitinkantį Kauno stadioną, kurį pastatė Visvaldas Matijošaitis. Ir ką mūsų Vilniuje stadionas. Aš kažkurią savo dalim su tuo sutinku. Mes nesam ir turbūt nebūsim futbolo šalis, nors aš labai norėčiau. Ką tu galvoji apie visą šitą šaršlą? Aš manau, kad iš tiesų. Tas dalykas yra tiek sureikšmintas ir patys politikai ir valdininkai iš jo padarė tiesiog... Na, jeigu rašytume scenarijų dviračio šou, mes tokių viražų nesugalvotume, kad viskas taip, čia vyks, čia stato, greuna, vėl pradėjo, paskui sustoja. Žodžiu, viskas vyksta taip, kaip geriausiose Moliero komedijose. Ir aš pritariu tai nuomonį, kad... Su dabartinė situacija Lietuvos futbolo, mums antro stadiono tokio nereikia, geriau pusę tų pinigų mes investuokime į Vilniaus miesto ir visos Lietuvos mokyklų futbolo aikštę, sutvarkykime jas, taip pat gali būti ir privalo būti dengtos aikštės, kur galėtų aukti vaikai ir jie sudarys tada tokią rinktinę, jau kuriai bus galima statyti stadioną ir Vilniuje, kol kas dabartiniai rinktiniai. Kauno stadiono yra tiek ir net per daug. Tai aš siūlyčiau tokį dalyką pažiūrėti. Bet čia bus ambicijų reikalas. Aš tiesą sakant, pagalvojau, kad tu siūlysi tos pinigus į
perskirstyti į tvirtinimų aplink minimum Vilnių statybą. Ne, yra toks irgi požiūris, kad čia kai kurie mano ir tavo bendri mūsų pažįstami ir draugai tokie išaiškia, kad dabar ne tie laikai geriau statykim į tvirtinimus, slėptuvės. Pinigai, kurie skiriami stadionui, praktiškai yra ja, zuikio ašaros. Jūroje. Taip, visiškai. Čia tiesiog, čia politinis pasakymas, statykime gynybinis įtvirtinimus, pristatykime tų drakono dantų, padarykime ten dar kažką, iškaskime griovius. Na, juokingas tas dalykas, ypač su šiuolaikiniais kariavimo metodais. Geriau, ko gero, būtų kalbėti ne apie kažkokių įtvirtinimų statymą, o apie požeminių dronų, požeminės gamyklas, kur būtų gaminami dronai. Lietuviški. Taip. Tai apie tai galima kalbėti, nes... Ir slėptuvės, nepamirškite. Ir slėptuvės, taip, gali būti. Tai šitoje vietoje apie tai galima šnekėti, bet kad būtų galima pakeisti tą į tą ir ženkliai kažką prisidėti. Na, aš nekaltinu tavęs patriotizmo trūkumų gigdėje. Tai idėja tuos futbolinius, vadinkim, pinigus skirti mokyklų stadionukams. Tai viskas ok. Ten apie 250 milijonų, jeigu aš neklystu, kažkur apie tokį skaičių. Mhm. Tai yra ketvirtadalis milijardo. Mhm. Bet problema yra, ko gero, ne kiek mes investuojame, o per kiek metų ir kaip mes turėtume tuos pinigus atgauti ir po to pažiūrėti, nu, praeis 15 metų, kiek, 20 ar 12, kada mes pradėsime gauti pelną ir naudą. Aš nekalbu apie visuomeninę funkciją, kad ten gali vykti dainų šventės, dar kažkas. Kita vertus, na... Rock protiv bomb. Taip, bet pažiūrėkim, kad tas pats ir Kalnų parkas, ir Vingio parkas yra, ir tom šventėm ten nėra ką blogiau. Tam pačiam lauke daryta visą džiaugsmą ir ten viskas vyksta. Tai va čia tai vietoj tas pasakymas panašiai, kad čia būtinai mes viską turim pastatyti. Na nebūtinai. Nebūtinai. Kauną mes pastatėm. Okay. Kaunas nušluostė nosį. Viskas. Tai paplojam kauniečiams ir pasakom, taip, ačiū jiems, kad Lietuva tame tarpe ir vilniečiai turi tokį stadioną. Kas šiais laikais yra 100 km nuvažiuoti į gerą futbolo nieka, mačą? Nieka, nereiškia. Ypač, kai ant elektras važiuoja. Ant elektras, taip. Andrius Užkalnis išreiškia tokį palyginimą, su kuriuo aš kategoriškai nesutinku. Nepaisant to, kad jo tas visas straipsnis apie stadioną sutinku. Bet tas, toks mat maždaug nereikalingas dalykas, tokia mat maždaug nesąmonė, kaip ir valdovų rūmai. Aš net tada, kai buvo itin madinga sakyti, kad čia nesąmonė ir nereikia jų, aš jau tada sakiau, o gal reikia. Ir dabar mes tikrai matom, kad tai geras daiktas. Ką tu galvoji? Aš manau, kad tikrai geras daiktas ir be to mes buvom kaip tik tuo metu valdžioj ir mūsų žinioje buvo kultūros ministerija ir pats Algirdas Mykolas Brazauskas asmeniškai į mane kreipėsi, kad kultūros ministerija nestabdytų, o pridėtų. Taip. Ir mes taip ir padarėm, kadangi aš mačiau daugiau negu tu į priekį, aš net neabejojau, tu galvoji, gal bus gerai, aš žinojau, kad bus gerai, ir beje, ten buvo tokia viena labai smagi istorija, kai ant viršaus, ant tas špilis toks yra bokštas, ant jo toks yra didžiulis, ten išraizgytas... Sifonas, surinkėjas, ne, jau. Ne, šitas uždėtas varinis stogas su vėtrungė, ar špilis ten kažkoks, tai buvo pakviesta netgi visa Seimo delegacija, pats prezidentas Brazauskas, tada jis jau nėra seniai pareigų, tai buvo to, reiškia, stogo tos špiliaus kelimo ceremonija, aukštų didžiulių kranų. Mhm. Tai aš turėjau garbės jį paliesti, tą visą dalyką. Ir paskui pagalvojau, mažiausiai 100 metų jo jokia žmogaus ranka nelies, nes jisai tikrai ten bus ir niekas jo nenuiminės, nes varis jisai praktiškai jis nėra amžinas, bet labai ilga amžis. Tai kadangi tu kaip alien vietoj kraujo yra rūkštis, tai pas tai vietoj dildų prakaito yra dar baisesnė rūkštis. Taip, tu ten palikai tai, kas neišdildoma ir kai fonautai atskris čia po 100 metų, sakys, tikrai rūno būta. Taip, čia buvo valius. Jo. Na gerai. Tai dėl valdovų rūmų aš manau, kad... Man atrodo, net Alfredas Bumblauskas, kuris buvo aršus to priešininkas, po to sutiko, kad gal ir gerai, ne? Gal ir gerai, tarsi ne, kad pamatė funkcionalumą. Man čia funkcionalumas kita. Čia kita, atsiperkamumas, angi renginiai ir taip toliau. Bet čiagi
man jau tada, pirmiausia, buvo rusai, kurie čia sugriovė, padarė kaniušnę iš arkikatedros, dabar va jums. Nesvarbu, kad neišlikė brėžiniai. Koks skirtumas? Pastatėm naują. Valdovų rūmai nauji. Nesvarbu, kad jie gal nelabai panašus. Tai Vavelio, sakysim, pilis Lenkijoje. Aišku, jie viską turėjo, nes ten jinai buvo sugriauta per antrąjį pasaulinį karą, kaip praktiškai didžioji dalis tikrai šitų visų Lenkijos istorinių paminklų, bet Malborko pilis, jinai nebuvo sugriauta, nes vokiečiai jie kaip ir saugojo, ruskiai tenais ją paskui ten šaudė ir tai nuniokojo, bet nesugriovė visiškai. Okay. Tai yra didžiuliai rūmai. Žinot, lygiai tas pats atstatyti tuos valdovų rūmus, ko gero dabar jau tampa visiškai nonsensu apie tai ginčytis ir diskutuoti, lygiai taip pat kaip nekyla klausimų, ar reikėjo atstatyti Trakų pilį, apie kurią su tokiu, sakysim, skausmu rašė Maironis, verkė širdis. Tai ko gero ir Trakų pilies nebuvo brėžinių. Turbūt ne. Nebuvo. Buvo tik tais pamatai, kurie... PDF-as buvo kažkur. Taip. Kaliningrado. Rado USB. Jo. Tai vat šitoje vietoje atstatom ir gal šiek tiek kitokią praeitį mes atkeliam į dabartį ir ateitį. Viskas. Trakupilio atstatęs Sniečkus, kuris buvo komunistinis nacionalistas. Taip, 60 kažkelintais metais tenais buvo pradėti darbai. Ėmė ir padarė. Padarė. Eisim, padėsim gėlių ant jo kapo, nezabūtko. Ne, aš neironizuoju, iš tikrųjų mūsų pasisekė tam tikrą prasme, kad mūsų komunistai buvo dar ir nacionalistai. Jisai buvo iš tiesų nacionalistas ir kad jis... Aš nežinau, kad jis buvo daugiau, bet užtenka to, kad jis buvo komunistas per brūkšnelį nacionalistas. Taip. Šitoj vietoj iš tiesų taip. Nes tie paspesti, sakysim, spastai, kur buvo siūloma Lietuvai sritis Kaliningrado prisijungti. Ir Sniečkus, ko gero, pagalvojęs ilgai ir pasitarė su savim arba su artimiausiais bendražygiais, nusprendė, kad šito nereikia daryti, nes tokiu atveju mes būtume dabar turėję, manau, kad net blogesnė situacija negu Latvija ar Estija. Duoleis man poetiškai išsireikšti. Būtų tas pats, kas šiandien nešiotis kišenėje polonio arbatos išsunkta tą mišočką ir be teisės išsiimti. Taip. Tai va, šitoje vietoje. Aišku, kaip pagalvoju, oi, visa mūsų kuršių nerija, ten tie gražus visi dalykai, mūsų marios, visos ir taip toliau. Tai čia na, tie, kurie nori pasvajoti. Bet mes įsileidžiam tokį mažą gėrį su tokia didelė problema. Mhm. Ne, čia, problema jau būtų išrindusi. Mes nebūtume jos išsprendę niekaip. Milijonas, ruskiai mir, piktų kolonizatų. Apie pajūrį, apie kuršinerį, man toptelio dabar Maurisas Žygis, mūsų kanalo vienas iš bendradarbių, kaip ir tu, vėl papaustino tą sarkastišką ir teisingą labai vilą Ispanijoje prestižinėje vietoje ir vilą Palangoje. Lietuvoje tą vilą, ten tiksliau butas, didelis butas, yra daug brangesnė ir neturi visų tų dalykų, kurios turi Ispanijos vilą. Ten atviras, kad terasa, ten kažkas baseinas ir kodėl pas mus niekaip nekrinta nekilnojamo turto kainos, ypač Palangoje, kur atrodytų, ko ten važiuoti? Todėl, kad mes turime tik tais 99 kilometrus, nepilna 100 pakrantės kilometrų. Ir įsivaizduojam, kad yra tam tikras žmonių mentalitetas, pagal kurį, jeigu tu vasarą nepasimaskatuoji, nepasibrančini nidoj, ten tuose jau kabakos ir taip toliau, tai tavęs kaip ir nėra elite arba dar kažkur. Tai mums... Tas yra, kad nido, o čia Palanga, čia tai proletariato. Ir Palangoj ten tų visokių yra, sakysim, variantų. Bet imkim, tiesiog kaip pasakėma, nida, Palanga, va šitie visi šventoji šiek tiek dabar ten irgi kainos kyla. Bet mums su Inga tai yra labai jokinga, nes pradėjo eilėm kalbėti. Wow. Bet čia neries, nes su Inga jokinga. Labai, bet labai gerai rimu. Okay. Ja, mes kai nuvažiuojam, mūsų yra pačiam pakrašty, toj Purvynės gatvėj, nes viena iš dalių Nidos, kur sujungė, buvo Purvynė. Labai gerai žinau, ten garažiukai. Taip, kur dabar perdaryti į kotedžius. Ir ten prie to oro uosto. Tai... Mums kiek reikia nueiti į miestą, tai tik tais kiek reikia į krautuvę. Nes labai greitai baigėsi vynas ir visa kita. O šiaip tai aš pasiimu, ypač jeigu tai yra rugpjūčio antroji pusė arba rugsėjais ir iš viso nuostabus fantastiškas nidai, pasiimi per keliuką pereini 20 metrų ir jau grybavai. Ir viskas.
Ir mes neinam į tos žmonės. Inga eina tik tais, net ne į paplūdimį, kuris eina tas šiaurinis. Taip, taip, taip. Jūros plažas. Taip, taip, taip. Ir ten deginasi nuoga, nes ten tokia kaip ir bendrija susirinkusi. Tai turi nuotraukų, aš įdėsiu montaže, kaip jinai tai daro. Gal aš pasiliksiu savo atmintį, nu, gerai, fotografiją. Nes ten yra taip, žmonės iš tiesų ateina tie, kurie pakankamai ir porom eina, ir po vieną, ir vienišiai. Ir jie taip tokiu maždaug 100 metrų atstumu, dėlį, kad nesimatytų, kad neižiūrėtum. Ir tada va, jie taip patys savaime susidės, susirikiuoja. Tai vat būtent tas yra būdas, kai tu nuvažiuoji, nepasirodyt, kad tu esi, bet kaifuot nuo to, kad tu ten esi ir tau niekam, tu niekam nesi skolingas kažkur eiti, demonstruotis. Nes Laidariame meistro namai.